Klausau. Labas vakaras. Labą vakarą. Ar su ponu Gražvydu kalbu? Taip. Gražvydai, tu esi KTU Kauno studentas, ar ne? Taip. Ir ruošiesi, kaip suprantu, gintis magistrą šį ketvirtadienį. Taip. Tau skambina Remigijus Navikas, mes nesame pažįstami, tiesiog ponas Navickas, kaip suprantu, tavo darbo vadovas. Taip. Davė tokį slaptą galbūt, na, užklausą dėl tavo darbo. Ir kol kas yra tik tai įtarimas, aš tavęs nenoriu gazdinti, bet įtarimas, kad šis darbas yra plagijatas. Plagijatas? Taip, plagijatas. Pono Navicko, Navicko tiesiog nuomonė, jisai yra panašus į vieną buvusį darbą, jisai va šiandien kreipėsi į mus prieš gerą valandą, aš esu beje Lietuvos autorinių teisių kontrolierius, Remigijus Navikas, ir aš nenoriu tavęs dabar gazdinti, bet kol kas negalime leisti tau ginti šio darbo, kol nebus atliktas įsamus tyrimas. Tai reiškia, kad tu magistrą galėsi gintis tik tai dabar taip išeina po metų. Nežinau, kur ir kas yra bėda, kur Navickas atrado plagijavimo požymių, bet, sakau, toks kreipimasis yra iš gerbiamo profesoriaus, tai mes turime atlikti išsamų tyrimą. Ir kad jis įvyktų, man reikia rytoj, kad tu atvyktum į mūsų štabą ir tiesiog pasirašytum tam tikrus popierius. Bet dabar, kaip žmogus žmogaus, aš noriu paklausti, ar tu tikrai neplagijavai? Ne. Aš tikrai pats dariau. Kaip tu gali tai įrodyti? Kol kas aš Aš galiu pristatyti viską, kas iš kur dariau visą. Kodėl ponas Navickas yra atradęs keletą identiškai parašytų frazių iš praeities? Ir jisai dabar... Ta prasme, iš kažkokio kito darbo? Taip, iš kito. Nu, nežinau. Ar galėtum rytoj pristatyti juodraštį? Kiek tų frazių yra? Aš dabar negaliu atskleisti, mes kalbam telefonu, aš nežinau, čia... Aš nežinau, ar... Ten ištisos pastraipos, tai tikrai taip nėra. Ten aš tikrai absoliučiai nieko esu neplagijavęs, aš viską pats dariu. Na, tai yra iš visų metų surinkta medžiaga, tai yra iš kursinio darbų surinkta medžiaga ir taip toliau. Ir aš sakau, galiu atsivežti kompiuterį savo ir galiu vat, išdėstyti viską, ką aš esu padaręs ir iš kur esu viską paėmęs. Bet tu supranti, jeigu jau yra paduotas, jie, kaip čia, į mūsų akiratį, mes negalime tau leisti gintis ketvirtadienį magistro, nes reikia bent kelių dienų, kuomet apžiūrės komisija. O kad paspartinti šį reikalą, reikia pajamų. Pajamų? Aš tau skambinu kaip, ne kaip kontrolierius dabar, kaip žmogus žmogui ir tiesiog noriu įspėti, nes rytoj mes tikrai būtume tau atsiuntę į raštą ir skambutis būtų ne iš manęs, o iš viršesnio žmogaus. Tai kad pagreitintumėm šį procesą ir kad viskas praeitų, mums reikia pinigų. Kiek? Na, toks, tas kiek. Tai sprantu, telefonu gal neįvardinsi, tai kažkaip tą susitikimą padaryti ar kažkaip tada... Na, yra, nežinau, yra buvęs, aš dar gražiu tai, paklausyk. Ką paspartin, galim paspartin, bet aš jums įrodysiu, kad aš nesu plagiat. Man labai sunku patikėti ir nei aš prieš, nei už, bet kol kas aš tavim netikiu visiškai. Ponas Navickas yra mano geras bičiulis ir jis be reikalo tikrai, tikrai neduotų tavęs. Ne, aš suprantu, aš su juo dar kaip tik šiandien šnekėjau. Ir jis tau nieko nesakė? Kažkaip jis nieko nesakė. O kada jis kreipėsi, 9 valandą pas jumis? Mes neseniausiai buvom susitikę ir prieš, nežinau, porą valandų gerų. Po darbų čia. Ir jisai pasakė apie tave. Ir, na, mūsų darbas yra ištikrinti ir galų galę, kad nebūtų nesąmonių. Pernai buvo, Gražvydai, pernai buvo lygiai tokia situacija, tai viena mergina išsisuko su 2000 litų. O tai dabar paaiškinkit man situaciją. Gerai, aš tarkim, ta suma atsidurs pas jumis ir kaip tada... Jei mano darbas yra plagiatas, kaip jisai bus pristatomas
bus užskaitomas. Leisk pasirūpinti jau man šiuo reikalu, jeigu tu padarai taip, kaip mes liepiam, aš garantuoju, kad tu būsi įvertintas nemažiau 7. Ir jokie viršesni profesoriai tavęs neužvarstys gynimo metu. Bet kol kas, kol yra paduotas mums į rankas šis darbas, be jokių kitų teisinių dalykų aš negaliu apsieiti. Jeigu iki rytojaus ryto mes nesvarkom šio reikalo, tai aš paduodu savo hebrai, kad jį įvertintų, ar jis nėra plagiatas. Tai kokiu jūs tikitės iš manęs veiksmų dabar? Kaip aš turėčiau, tarkim, tas, nu, įvardintą jūsų sumą, jim paduoti ar kažkaip tai? Žinai, kokie veiksmai dabar turėtų būti? Nueik prie savo radio jungtuvos ir įsijunk radio stotį Zip FM. Labas, senukai. Skambino trižiotau Jonas ir prišnikėjo belen kokių nesąmonių. Kaip Jonas? Taip, Jonas ir Rolandas, Zip FM radistai. Jo, radio stotis. No, taip. Mes apgavom. Žinok, tave, primelavo. Aš supratau, kad jūs apgavot. Kada tu tai supratai, klausy? Jau seniai. Kai jūs pasakėt, kad aš plagiat. Rimtai? Nu tai gerai, kad supratai. Antanas tave užregistravo ir sakė, na išdur, tai mes pabandėm tave išdurt. Gerai. Bet šiek tiek, manau, širdelė padrebėjo, ar ne? Tai tiek darbo įdėta, tai kur nedrebėjo? Aš tikiu. Tai ką, sėkmės tau besiginant, aš tikiu, kad gausi aukščiausiai vertinimą. Sėkmės, iki. Ate. Gerai, iki. Nu va. Ei, savo. Užsikabino. Jo, pakabinai tėvą, aš nebijoju iš tikrųjų.